Septintasis - Rusnė Janiševičiūtė. Aštuntasis - Modesta Rinkevičiūtė. Devintasis - Saulė Paukytė. Vienuoliktasis - Urtė Matavičiūtė. Dvyliktasis - Vilma Vyšniauskaitė. Tryliktasis - komandos kapitonė Eva Pernavaitė. Keturioliktasis - Vilma Adomaitytė. Šešioliktasis - Marija Samuilova. Dvidešimtasis - Rusnė Janiševičiūtė. Komandos vyriausiai trenerė Ina Ivinskienė. Trenerės asistentė Jūratė Cicėnienė. Kauno krepšinio mokyklos Žalgiris pirmoji komanda. Numeris vienas - Lukrecija Andrėja Lipnytė. Šeštasis numeris - Rusnė Balnytė. Septintasis - Eglė Sarauskaitė. Devintasis - Augusta Šurkevičiūtė. Dešimtasis - Emilija Sijotė. Dvyliktasis - komandos kapitonė Mika Sarauskaitė. Tryliktasis - Gabrielė Sarauskaitė. Penkioliktasis - Brigita Vilotaitė. Dvidešimtasis - Ursula Pavlaitis. Dvidešimt šeštasis - Akvilė Vilnytė. Ir dvidešimt septintasis - Mika Nausėdaitė. Komandos vyriausioji trenerė Lina Dambrauskaitė. Ir Lukas Šiauravičius. Prašome visus atsistoti, skambės Lietuvos Respublikos himnas. Thank you.
Šiandien Kaune paaiškės merginų U16 amžiaus grupės aukso medalių laimėtojos. Finale susitinka šeimininkės krepšinio mokyklos Žalgiris atstovės ir Vilniaus krepšinio mokyklos pirmosios komandos žaidėjos. Ir šios komandos vakar sėkmingai įveikė pusfinalio barjerą. Žalgirietis 78-56 nugalėjo Panevėžio sporto centrą, o Vilnietės 71-63 po permainingos kovos įveikė Vlado Knašiaus krepšinio mokyklos ekipą iš Klaipėdos. Žaliai balta apranga vilki Kauno Žalgirio komanda ir oranžinės spalvos marškinėliais vilki Vilniaus krepšinio mokyklos atstovės. Favoritės yra laikoma suprantama aikštės šeimininkės, jos reguliariajame sezone nesuklupo nė karto, laimėjo visų 7 sykius ir taip pat reguliariajame sezone iškovojo pergalę tarpusavio mačo akistatoje 63-47 įveikusios savo varžovės iš mūsų šalies sostinės. Bet kaip rodo įvykiai, nebūtinai ta komanda, kuri būna aukščiau, laimė finalo ketvirtą. Tai buvo jau ir vaikinų 18 amžiaus grupėje, kur nugalėjo sostinės ekipa, nors žalgiriečiai buvo pirmi. Na, o tarkim šių merginų grupėje rungtynėse dėl trečiosios vietos, kurios visiškai neseniai pasibaigė. Panevėžio sporto centro komanda 65-58 įveikė Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšinio mokyklą, nors tame mače buvo lygi kova, bet Panevėžietis, sakyčiau, visiškai pernykti laimėjo, o reguliariajame sezone Panevėžietis buvo žemiau, Klaipėdietis buvo ketvirtos, o Klaipėdietis buvo trečios. Pirmosius tris taškus pelno Kauno Žalgirio komanda ir o kas trys taškai buvo pelnyti, bet taip pat tikslių metimų atsako ir viešnios iš mūsų šalies sostinės. Na, kalbant apie šias komandas, tai yra lyderės jose. Visų pirma, galima paminėti Pernavaitę, Vilniečių komandos žaidėją, kuri vakar pelnė 30 taškų ir buvo pagrindinė vedlė į pergalę Vilniaus krepšinio mokyklą. Čia dar viena ataka ir dar du taškai. Januševičiūtė, Ratavičiūtė, Pernavaitė, Dumutytė ir Strolytė, toks penketukas Vilniečių komandoje ir seseris Kisarauskaitis, Vintytė, Šukevičiūtė ir Babraitis. Toks penketukas ant parketo Kauniečių gretose. Pavyksta pataikyti Kauno Žalgirio komandai. Vėl priekyje Vilnietės. Du tritaškius metimus jos įmetė į savo varžovų krepšį. 6-5. Turi rezultatų. Pirmauja. Na, pirmavo, kadangi vėl dabar jau pelno taškus Vilniaus krepšinio mokyklos komanda ir gan rezultatyviai prasidėjo šis mačas dėl pirmosios vietos. Išsaugo kamuolį savo kontrolėje Kauno Žalgirio ekipa. Šios komandos rezultatyvumas yra didžiausias lygoje, po 90 taškų vidutiniškai pelno per rungtynes kaunietės. Varžovės po 81. Pražanga prie baudų metimo linijos. Tos kauniečių komandos žaidėja Babraitis, o Ratavičiūtė yra fiksuojama pražanga. Miglė Kasarauskaitė yra rezultatyviausia Žalgirio žaidėja. 18,5 taško per rungtynes. Vilniečių gretose Eva Pernavaitė 21,7 taško. Kalbant apie šokusius kamuolius, tai Austėja Babraitis atkovojo daugiausiai kamuolių po 12,40 ir Urtė Ratavičiūtė 11,5 kamuolio per rungtynes Vilniečių komandoje. Na ir rezultatyvus perdavimai. Eglė Kisarauskaitė po 3,80 Kauniečių komandoje, Vilniečių Gabija Strolytė po 5 rezultatyvius perdavimus. Na, rezultatyvus perdavimai yra absoliuti lygybė, kalbant apie abiejų komandų šį rodiklį. Po 22,1 perdavimo rezultatyvaus vidutiniškai per reguliarų sezoną atlikdavo tiek kaunietis, tiek vilnietis, bet rezultatyvumas ir atkovoti kamuoliai yra jau kauniečių pranašumas. Vilnietis rengė savo taką su kamuoliu Dumaitytė arčiau krepšio.
Nesėkmingas Ratavičiūtės metimas. Perima kamuolį Kauno Žalgirio ekipoje, greita žaibiška ataka, nepavyksta užpulti, bet galima prisitaikius mesti ir tai sėkmingai daro. Miglė Kasarauskaitė, viena iš komandos lyderių, pelno taškus ir vilniečių komandos trenerė Ina Revinskinė prašo pirmosios pertraukėlės. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą. Labai rezultatyviai prasidėjo rungtynės. Kauno Žalgirio komanda per 3 minutės sugebėjo pelnyti net 10 taškų. Suprantama, įsivelti greitą žaidimą yra rizikinga. Vilnietėms vis dėlto ilgesnis atsarginių žaidėjų solelis, taigesnių žaidėjų yra kauniečių pusėje. Ir reikia žaisti kiek turbūt protingiau. Suprantama, turėjo ką pasakyti savo žaidėjams abiejų ekipų treneris. Lina Dabrauskaitė treniruoja Kauno Žalgirį ir Ina Revinskinė yra Vilniaus krepšinio mokyklos vyriausiai trenerė. Perimtas kamuolys. Pozicinė Kauno Žalgirio taka. Tolimas metimas. Nepavyksta pataikyti. Aktuvoja kamuolį Babraitis, bet čia pat jį praranda ir arbitrė fiksuoja ginčą. Pagal eiliškumą. Kamuolys atitenka šeimininkių komandai, taigi kaunietis įsimeta iš užribio. Braitis vėl po krepšiu ir šį kartą jau nepavyksta jos uždengti. Trečiasis vidurio polėjo saškas, šiame mače 12-7. Vilniaus krepšinio mokyklos komanda reguliarėjame sezone liko trečia. 5 pergalės ir 2 pralaimėjimai. Juos pralaimėjo reguliarėjame sezone Kauno Žalgiriui ir Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšinio mokyklai, bet vakar pusfinalyje įveikė Klaipėdietes ir pateko į finalą. Taigi jau ir antroji vieta yra, sakyčiau, geras Vilniaus krepšinio mokyklos komandos pasiekimas, bet patekus į finalą, suprantama, norisi anksčiau laiko nenuleisti rankų, kovoti dėl pergalės ir galbūt pabandyti veikti varžoves. Metimas iš vidutinio nuotolio pataiko Adomaitytė. Pirmasis jos tikslus metimas, pirmieji du taškai, 12-9. Vėl žaidžiama per aukštaugę, per Babraitis. Ir ta taktika pasiteisina, sunkiai ją sustabdo vilniečių komandos žaidėjos. O kol kas taiklumas nekelia problemų. Labai gerų procentų. Kol kas atakuoja vilniečių krepšį šeimininkų žaidėjos. 15-9. Tolimas metimas per trumpas. Strolytė vakar labai gerai žaidė. Buvo kartu su Pernavaitė lyderė savo komandoje. Babraitis į kitą kraštą, metimas iš toli ir dar vienas šūvis. Jeigu taip pataikys kaunietis iš toli, suprantama, varžovėmis bus be galo sunku. Jau 5 metimus iš 7
kalbant apie tritaškius, pataikė Kauno Žalgirio komanda, taigi didžiąją dalį taškų jos pelno būtent tolimais metimais. Na, čia reikėjo čiupti kamulį, bet vis dėlto tęs savo taką Kauno Žalgirio komanda. Į pusėje pirmasis kelnys, 18-9, priekyje Kaunietis nuo pat mačo pradžios. Susitikimo favoritės bando perimti iniciatyvą. Ir tai neblogai joms sekasi daryti. Maitinama kamuoliais, Babraitis. Bet čia nepavyko lygioje vietoje klysta Ratavičiūtė užmindama liniją. Dar vienas tolimas metimas ir dar taikliai. Eglė Kisarauskaitė nesulaikoma krepšininkė, jį jau pelno savo devintąjį tašką. 21-9. Gražus prasiveržimas. Utkaitė. Jos du taškai, 21-11. Lygiai 10 taškų skiria komandas. Kol kas fantastiškas pataikymas, kalbant apie Kauno Žalgirio komandą. Praškiai viską sumeta Kaunietės. Na, šį kartą metimas atiklus, Babraitis. Pavotas kamuolys, nepavyko jai. Karnavaitė. Su kamuoliu, jos metimas netaiklus. Babraitytė nusprendžia palaukti komandos draugių. Dar vienas tolimas metimas pro šalį. Karnavaitė. Viena pati. Pelnų taškus ir dar stos mesti vieno baudos metimo. 21-13. Labai trumpai trunka atakos. Ir vienos ir kitos komandos. Keitimus atlieka abiejų komandų treneris, tiek Ina Dambrauskaitė, tiek Ina Grebinskinė. Nuo du taškus pelnius, jie per navaitį dar stoja mesti vieną baudos metimo. Pataiko į šią baudą ir mažiai atsilikimas iki 7, 21-14. Šakevičiūtė. Braitytės reidas, nesėkmingas metimas. Poplikė palaukė komandos draugių, dabar jau per navaitę. Komandos lyderė, kitas komandos motoras, viską daro jį pati, čia sugeba dar ir išprovokuoti varžovę pražangai. Trečioji komandinė Kauno Žalgirio ekipos pražanga. 3 minutės dar lieka žaisti pirmajame kelnyje. Labai daug vakar pareikalavo emocinių ir fizinių jėgų. Mačas su Klaipėdos Vlado Knačiaus krepšinio mokykla. Vilnietėms per navaitę iš krašto nėra. Na, Vilnietėms, suprantama, buvo daugiau. Reikėjo vargti pusfinalio mače. Kaunietės gana lengvai įveikė Panevėžio sporto centrą. Ir čia trečiuoju bandymu. Pelnomi taškai, atsikovojo kamuolį po varžovų krepšių. Vilnietis ir Rutavi pelnė taškus. 21-16, priartėjo iki 5 taškų. Prieš šeimininkių viešnios iš Vilniaus. Mulotaitė prasiveržė po krepšių. Pražanga prieš ją ir Kauniečių komandos krepšininkės tos prie baudų metimo linijos. Pataiko pirmąją baudą, Bulotaitė pelno savo pirmąjį tašką šiame mače. 22-16. Ir antrasis metimas netaiklus, tačiau šokusi kamuolį sugriebė Eglė Kisarauskaitė, metimas, tai jis vėl netaiklus. Karnavaitė su kamuoliu.
užtvarą stato jai. Adomaitytė, pražanga. Mažiau nei porą minučių lieka žaisti komandoms pirmajame kelnyje. Nuo pat susitikimo pradžios iniciatyvą perėmė aikštės šeimininkės, bet dabar ta persvara jau nėra tokia didelė. Pataiko pirmąją baudą Adomaitytė. Antra taip pat. Kągi, nepalūžo. Vilniaus krepšinio mokyklos atstovės ir priartėjo iki 4 taškų. Karauskaitė į kitą kraštą, metimas iš toli. Taškų nėra. Kamuolį nusimė Vilnietis, bet nesugebėjo jo išsaugoti aikštėje. Kontroliuos dabar kamuolį Kauno Žalgirio komanda. Dar vienas tolimas metimas, nieko nelaukdamas žalgirietis metą iš toli, esant mažiausiai progai. Ir čia jau dvitaškis metimas, pasiekė tikslą 24-18. Abi komandos žaidžia labai rezultatyviai, jau 42 taškus surinko jos, skaičiuojant vienos ir kitos pelnytus taškus. Karnavaitė, akilai prižiūri varžovę, supranta, kad tai yra pagrindinė komandos jėga. Nesėkmingas susidūrimas. Vatkevičiūtė įsirėžė į varžovę. Ir abiems krepšininkams dabar nėra labai malonu. Paskutinioji. Pirmojo kėlinio minutė. 24-18 priekyje Kauno Žalgiris. Strolytė. Pasiruošiu sumesti dvi baudas. Netaiklus pirmasis metimas. Antrasis pasiekė tikslą. 24-19 iki 5 taškų. Mažėja atsilikimas. Karauskaitė. Ir čia pražanga ketvirtoji komandinė. Tik dabar išnaudoja leistiną pražangų limitą Vilniaus krepšinio mokyklos pirmosios komandos žaidėjos. Kaunietės tą padarė kiek anksčiau. Miglė Kisarauskaitė, perdavimas į kitą kraštą. Vėl Miglė Kisarauskaitė metai iš toli, netaikliai. Atkovojusi kamuolį Adomaitytė dresuoja į priekį ir gali būti greita ataka. Karnavaitė, metimas netaiklus. Sugriebė kamuolį Utkaitė. Adomaitytė, pernelyg jau sudėtingas metimas ir lieka dar 15 sekundžių. Taigi pirmąjį ketvirtį laimės Kauno Žalgirio ekipa. Bet gali dar padidinti savo persvarą. Tolimas metimas, jis netaiklus. Antrasis bandymas. Trečiasis. Ir nepavyksta pelnyti taškų. 24-19. Po pirmųjų 10 minučių 5 taškais priekyje Kauno Žalgiris. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus.
grįžta abiejų krepšininkių, abiejų komandų krepšininkės aikštelę. 24-19 priekyje šeimininkės, Kauno Žalgirio krepšininkės, tačiau dabar ataką tęs, jau pradės Vilnietis. Ties laidos riba dabar žaidžia Vilniaus ekipo žaidėjos. Ir išties, dabar jos klysta. Sprendė palaukti Eglė Kisarauskaitė, komandos draugių. Čia buvo bandymas nepažeisti vidurio linijos taisyklės, po to kamuolį perėmė Pernavaitė, jį prarado, vėl kauniečių ataka. Išsaugo kamuolį savo kontrolėje. Kauno Žalgirio komanda tęsia ataką. Sarauskaitė. Du taškai pražanga. Štai taip, baigėsi šį ataką. Kol kas sunkiai tvarkosi su aukštaūgėmis Vilniaus ekipo žaidėjos. Nepavyksta pataikyti baudos metimo, bet 26-19 priekyje kaunietės. Žingsnius fiksuoja čia strolytai mačo arbitrai. Negaili patarimų. Treneris savo auklėtiniams. Žingsniai. Klysta Eglė Kisarauskaitė. Dvi sesės Kisarauskaitės, Eglė ir Miglė yra aikštėje. Be jų Vintytė, Šukevičiūtė ir Bubraitis. Iš toli. Meta netaikliai Vilnietės, ima kamuolį varžovės. Vintytė varinėja kamuolį, toli tiesiog taškio liniją. Ir ginčia fiksuoja mačo arbitrai. Bebraitis toli, bet sugeba išmesti kamuolį, šiek tiek liečia varžovę. Taigi metimas netaiklus, kamuolys per trumpai skriejo, kad būtų taiklus metimas. Srodyte. Ir čia greitas metimas, gražus metimas, Adomaitytė. Sugeba pelnyti reikalingus taškus, kągi nepaleidžia Vilniaus krepšinio mokykla. Per nelik toli į priekį savo varžovių. Du taškus pelno be priežiūros palikta Kauno Žalgirio komandų žaidėja ir toliau. Žalgirietis labai sėkmingai šiandien meta. 2% pataiko jos. Vilniečio taka, 3 taškai. Dvidešimt keturi. Pražanga. Samuilova neteisi tame epizode. Sarauskaitė meta per trumpas metimas. 2-1 dabar atakoje. Vilnietis ir Eva Pernavaitė pelno savo penktąjį tašką. 28-26. Nors dar netaip senai, dvi ženklę persvarą pirmavo kaunietis, dabar ta persvarą siekė vos 2 taškus. Taip, čia yra finalas ir finale niekas nežiūri į tas pergalės, kurios buvo reguliarėjame sezone.
Na ir bando įrodyti Vilnietis, kad jos yra vertos. Pirmosios vietos, kol kas neblogai sekasi joms, tolimas metimas labai netaiklus, kamuolys nelietė lanko, atkovoja kamuolį Eglė Kisarauskaitė. Laukia komandos draugių. Perima kamuolį Vilnietės. Gražiai čia įsisuka iš varžovų globos. Tarnavaitė, metimas netaiklus. Ginčą vėl. Įlinį kartą ginčą fiksuoja mačo arbitrai. Kovingumo nestinga abiejų komandų žaidėjams. Netaiklus šį kartą Samuilovos metimas ir Kisarauskaitė šauna į priekį. Perdavimas po krepšiu, bet ten paskutinė akimirka išmuša kamuolį Januševičiūtė. Taškų nėra, bet yra minutės pertraukėlė. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais, kai kiekvienas pikselis užsidega pats. Pakilėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių. Prabėgus daugiau nei 4 minutėms antrajame ketvirtyje, komanda skiria vos 2 taškeliai. 28-26, pirmauja krepšinio mokykla Žalgiris. Ir kaunietės įsimes kamuolį po varžovų krepšių, tai jau padarė. Iš 3 taškų zonos, metimas, taiklus. 31-26. Gerą puolimą demonstruoja šiandien abi ekipos. Čia Vilnietis atsakyt bando tritaškių metimų, nepavyksta. Kisarauskaitė paima kamuolį. Per trumpas metimas, atkovoja kamuolį ir priverčia varžovės prasižengti. Babraitis. Storoji krepšininkė stos prie baudų metimo linijos. Babraitis jau pelnė 5 taškus. Šiame mače daugiau už ją pelnė tik Eglė Kisarauskaitė 9. Pro šalį. Skrieja pirmasis baudos metimas. Antrasis taip pat netaiklus. Šokusi kamuolį pagriebė Vilniaus krepšinio mokyklos komanda. Šiai žingsniai. Strolytė sutrepsėjo. Išvydusi prieš savo varžovę ir to pakako, kad arbitrai užfiksuotų žingsnius. Kisarauskaitė iš toli, dar kartą pataiko. Šiandien tritaškiais tiesiog žudo savo varžoves. Kauno Žalgirio krepšininkės meta dažnai, pataiko irgi gerai. Iš 15 metimų 8 tikslus, daugiau nei 50% tikslumų. Tolimus metimus meta kaunietis. Tai yra labai geras audiklis, čia Babraitis perima kamuolį.
Greita ataka, taškų nėra. Atkovoja kamuolį Žalgirietis. Buvo sumažinusi savo atsilikimą iki 2 taškų. Vilnietės dabar komanda skiria 8 taškai ir Kauno Žalgiris gali vėl įgyti 2-ženklį pranašumą, jeigu dabar pelnys bent 2 taškus. Vabraitis atgal. Pisarauskaitė iš toli. Panašus metimas. Lankas įspjauna kamuolį. Pernavaitė su kamuoliu. Ji dabar apžaidžia varžovę. Labai netiklus metimas. Greita ataka. Taškų nėra. Yra pražanga. Šukevičiūtė stos prie baudų metimo linijos. Ketvirtoji komandinė Vilniaus krepšinio mokyklos komandai. Kaunietis šiame kelnyje taisyklių nepažeidė nė karto. Iki 9 taškų didina persvarą Šukevičiūtė. Ir vėl 2-ženklio persvarą pirmauja Kauno Žalgiris. 36-26. Šiek tiek daugiau nei 4 minutės. Komandoms lieka žaisti dar pirmoje rungtynių pusėje. Trolytė gražinus kamuolį iš galinės linijos. Lygioje vietoje klysta dabar Vilnietės. Spustelėjo jas varžovės ir šios suklydo. Žingsniai. Čia kartą klysta Babraitytė. Vilnietės niekur nesuma, pozicinė jų ataka per Navaitę. Labai jau atviras perdavimas, nuspėjamas perdavimas ir perėmė kamuolį Eglė Kisarauskaitė. Jie kaip tik dabar su kamuoliu. Ir jos metimas netaiklus. Eglė Kisarauskaitė pelnė jau 12 taškų, tai yra rezultatyviausia krepšininkė ne tik savo komandoje, bet apskritai aikštėje. Iki ilgosios rungtynių pertraukos komandoms lieka žaisti 3,5 minutės. Šiandien toks nemalonus epizodas, Eva Pernavaitė krentant parketo, bet tikėkimės viskas tvarkoje ir Vilniečių komandos lyderė galės tęsti rungtynes. Jos netektis būtų milžiniškas nuostolis Vilniaus komandai. Mane viskas tvarkoje. Tik pirmoji komandinė Kauno Žalgirio ekipai šiame kelnyje. Pernavaitė iš toli nėra. Klaida. Ir nelyg vėl nuspėjamas perdavimas. Taškų nėra, bet stos mes į baudos metimų. Kauno Žalgirio komandos žaidėja. Prieš Miglę Kisarauskaitę taisyklės pažeidė Vilnietė. Dabar net ir nemetimo metu prasižengus Kaunietės mestų baudas, nes jau 5 komandinės susidirbo Vilniaus krepšinio mokykla. Abi pro šalį baudos. Pernavaitės kamuolis, stato užtvaroje yra Tavišiūtė, į kitą kraštą siunčiamas kamuolys. Anuševičiūtė, vėl Pernavaitė. Bando apžaisti varžovę, tačiau pataiko į koją Kaunietė ir sėdasi šiek tiek polisio Eva Pernavaitė. Reikia jai atsipūsti. Tą supranta ir trenerė Ina Revinskinė. Strolytė pasirodo aikštėje.
pražanga puolime. Nepavyko sumažinti skirtumo iki vien ženklio atsilikimo Vilnietėms. Ir dabar teks padirbėti gynyboje, stabdant į liniją Kauno Žalgirio komandos ataką. O čia jau sunkiai sekasi stabdyti, nelengva metimą, pataiko Šukevičiūtė. 38-26. Na, kol kas dominuoja aikštėje, mačo favoritės, to ar buvo galima laukti, vis dėlto kaunietės tapo reguliaraus sezono nugalėtojomis, jos nesunkiai ir reguliariajame sezone įveikė Vilnietes, o čia minutės per traukėlę. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Baigėsi per traukėlę. Krepšininkės vėl aikštėje. Kol kas didžią dalį taškų kaunietės pelno tritaškiais metimais, 8 pataikė. Yra 24 taškai iš 38 pelnytų tritaškiais metimais. Ir procentas labai geras, iš 16 metimų 8 tikslus. Vilniečių tik 2 iš 10. Atkovoti kamuoliai taip pat 25-20 kauniečių naudai. Netaiklus tolimas metimas. Gali dabar šiek tiek kečiau pasiginti Kauno Žalgirio komandą, nes komandinių pražangų limitas dar neišnaudotas, o lieka žaisti tik porą minučių iki ilgosios rungtynių pertraukos. Karnavaitė labai tilai prižiūri varžovės, šį kartą daro Šukevičiūtė, metimas netaiklus, užminta galinė linija. Nepavyko kamuolio sugriebti Adomaitytei. Aikštės ribose ir dabar reiks gintis nuo dar vienos kauniečių atakos. Kokia klaida. Ir čia ta klaida nepasinaudoja Januševičiūtė. Puikiai proga buvo sumažinti atsilikimą, tačiau metimas buvo per trumpas. Na, viskas baigės ne taip ir blogai. Vilniaus krepšinio mokyklos komandai atkovotas kamuolys. Šiek tiek atsipūtusi, per navaitę vėl aikštėje. Baigėsi atakas skirtas laikas ir čia jau bereikalingas buvo strolytės perdavimas. Pati turėjo mesti, nes jau buvo likusi tik vieną sekundę. Vaidai dar adresavo kamuolį savo komandos draugiai, taigi neatlikus metimo į krepšį buvo jau pasibaigęs laikas. Atakas skirtas laikas. Miglė Kisarauskaitė. Metimas nelengvas, atkovotas kamuolys, nepataiko iš geros pozicijos jos sesuo Eglė. Karnavaitė. Geras perdavimas ir tai reikėjo tik pataikyti strolytei. Strolytė išplėšė kamuolį, Karnavaitė dar sik iš toli, vėl netaikliai. Vėl bandė kovoti strolytė ir tas kovingumas duoda savo. Trečią kamuolį ima iš eilės po varžovų krepšių. Vilnietis, bet čia klaida lygioje vietoje. 35 sekundės lieka dar pirmąją rungtynių pusėje. Pražanga. Nespėja grįžti po savojų krepšių. Vilnietis ir Eva Karnavaitė baudžiama asmeninė pražanga. Gobytė turi galimybę pelnyti savo pirmosius taškus šiame čia, tą ir padaro jį, realizuodama pirmąjį baudos metimą.
39-26. Šiek tiek mažesnis rezultatyvumas antrajame ketvirtyje nei pirmajame, bet vis tiek jau Kauno Žalgirio komanda sugebėjo pelnyti 40 taškų. Tai tikrai yra geras rezultatas. Kernavaitės rankose kamuolys. Ir čia pražanga, kurią fiksuoja mačo arbitrai. Kadangi pražanga metimo metu, tai Eva Pernavaitė stoja prie būdų metimo linijos. O kas įpelnė 5 taškus šiame mače. Lieka dar 20 sekundžių. Taigi laiko pakankamai, kad užbaigti savo ataką sėkmingai Kauno Žalgirietėms. Keturiasdešimt dvidešimt aštuoni, bet savo taką Kauno Žalgirio komanda pratęs po minutės pertraukėlės. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais, kai kiekvienas pikselis užsidega pats. Pakilėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Akivaizdu, kad pirmą rungtynių pusę laimės Kauno Žalgirio komanda, ji turi 12 taškų persvarą ir dar turės pakankamai laiko savo galimai paskutiniai atakai. 40-28, toks yra rezultatas, o pirmą kėlinio 5 taškais pirmavo Kauno Žalgiris ir dar 7 taškais savo persvarą pavyko padidinti kaunietėms antrajame ketvirtyje. Netis jau yra prasižengusios daugiau nei 4 kartus, taigi reikia žaisti be pražangų, stengti žaisti be pražangų. Ginčo kamuolį fiksuoja arbitrai, o tai reiškia, kad kaunietis prarado kamuolį ir dabar jau 16 sekundžių, pakankamai daug. Vilniečio takai, kaunietis gali prasižengti nemetimo metu, nes tik 2 komandinės turi surinkusios jo šiame kelnyje. Auklytė. Geras perdumas po krepšiu, bet ten puikiai darbuojasi gynyboje Eglė Kisarauskaitė. Kauniečio taka spėja išmesti, bet nepataiko. Kaunietės 40-28. 12 taškų persvara po 2 kelnių priekyje Kauno Žalgiris ilgoje rungtynių pertrauka. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą.
LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais, kai kiekvienas pikselis užsidega pats. Pakylėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių.
Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už vieną eurą. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais, kai kiekvienas pikselis užsidega pats. Pakilėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių. Thank you.
Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais, kai kiekvienas pikselis užsidega pats. Pakilėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių. Kaune tęsiasi Lietuvos moksleivių krepšinių lygos Lidl U16 merginų amžiaus grupės finalo susitikimas po dviejų kilnių. Kauno Žalgiris 40-28, 12 taškų persvara, pirmauja prieš Vilniaus krepšinio mokyklą. Prarastas kamuolys ir čia pirmosius taškus antrojo rungtynių pusėje pelno Strolytė 40-30. Pelnytai, sakyčiau, ta dviženklė persvara, pirmauja šeimininkės, jos tikrai buvo geresnės ir pirmajame ir antrajame kilnyje. Labai taikliai iš toli, ypač rungtynių pradžioje, metė Kauno Žalgirio komanda. Paskui tas metimų procentas šiek tiek suprastėjo, bet apskritai neblogai. Vis tiek metą iš toli Kauno Žalgirio ekipa pataikė 8 iš 18, 44% tikslumas. Jų varžovės metė 13 kartų ir tik 2 vilniečių metimai iš 3 taškų zonos buvo tikslus. Kova dėl šokusių kamuolių taip pat yra kauniečių persvara 30-24. Rezultatyvūs perdavimai 12-8. Taip pat pagal šį rodiklį geriau sekasi kauniečiams, jos mažiau ir suklydo. Kaunietės padarė 8 klaidas, vilnietės 13. Matome, kad pagal daugelis skaičių geresnės yra kaunietės, bet čia atsako tolimų metimų. Januševičiūtė, jos tritaškis metimas mažina vilniečių atsilikimą iki vienženklio. 32-33, dar šį klaidą. Perimtas kamuolys ir dar galimybė sumažinti atsilikimą. Ne, taškų nėra, bet yra pražanga. Kalbant apie rezultatyviausią žaidėjas, tai Eglė Kisarauskaitė. Pelnė 12 taškų,
Uniečių komandai, o Vilniečių ekipoje Eva Pernavaitė. Pelnė 7 taškus pirmojo rungtynių pusėje. Pavyksta pataikyti Adomaitytei. Penktasis jos taškas. Antra bauda pro šalį, bet Ratavičiūtė griebė kamuolį, pelno 2 taškus ir matome, kad iš turėtos 12 taškų persvaros liko tik 6 taškeliai. Tai dar kartą rodo, kad čia niekas nežiūri nei į turnyro lentelę, nei į tarpusavio ankstesnius mačius. Viskas sprendėsi šį ir dabar. Ta komanda, kuri laimės šį finalo mačą, tai ir taps 2020 metų moksleivių krepšinio lygos čempione. Tolimas metimas, taškų nėra. Sugrebė kamuolį Erlikė Sarauskaitė. Ir praranda jį. Nespėja grįžti dar visos kaunietės ir čia gražiai pašaukdina varžoves. Pernavaitė pelno savo 9 tašką ir 44-38. Niekas nesutrukdo ir leidžia prasiveršti po krepšių Vintytė. Ji netaiklė, tačiau komandos draugės ima kamuolį trečiuoju bandymu. Eglė Kisarauskaitė pelniusi savo 14 tašką. Gydina vėl iki 8 taškų pranašumą savo komandai. Kauno Žalgiris 46, Vilniaus krepšinio mokykla 38. 2,5 minutės prabėgo trečiajame rungtynių kelnyje. Kągi galima pagirti Vilnietės, kurios tikrai nebūdamos mačo favoritėmis, nenusileidžia savo varžovėms, bent kovingumu tai tikrai. Ir kimba į atlapus, nors atrodo jau ir bėga į priekį, ir pabėga į priekį Kauno Žalgiris, bet Vilnietė sugeba vėl grįžti į žaidimą ir vėl gan sėkmingai rungtyniauti. Į aikštelę komandos grįž po minutės pertraukėlės. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Jeigu paimtume grinai trečio kėlinio rezultatą, tai jame kiek geriau sekasi Vilnietėms. Jos pirmauja 10-6 šiame trečiame ketvirtyje. Bet svarbiausia, suprantama, yra bendras rezultatas ir jis geresnis yra Kaunietėms. Iš trijų taškų zonos metimas netaiklus. Tolia šoko kamuolys, nusima į Kauno Žalgirio ekipą. Metimas nuo lentos, taikli Babraitis. Ir vėl apvali 10 taškų persvara Kauniečių 48-38 Pernavaitė. Trolytė. Klaida. Perimtas kamuolys 2-1. Pirmą kartą pavyko apsiginti, bet atskubėjusi Miglė Kisarauskaitė padėjo savo komandos draugiai. Pelnyti taškus 50-38. Galbūt ir ne taip, bet kokliai vyksta finalas, kaip mažasis finalas dėl trečiosios vietos, kur žaidė Panevėžio ir Klaipėdos komandos. Pataiko Pernavaitė, kamuolys ilgokai pašokinėja ant lanko, bet svarbiausia įkrenta į krepšį. 50-41. Dar viena Kauno Žalgirio komandos klaida. Labai pamygai nusiteikusios yra
Vilniaus krepšinio mokyklos žaidėjas. Vakar jos turėjo labai sunkią kovą ir išseko tikrai žymiai labiau nei, tarkim, Kauno Žalgiris. Kauno Žalgiris vakar be didesnių problemų įveikė reguliariajame sezone. Ketvirtoje vietoje likusi Panevėžio sporto centrą. O Vilnietė su klaipėdietėmis kovojo iki pat rungtynių pabaigos dėl kelialapio į finalą. Ir tą kovą laimėjo Vilnietės 71-63, bet ta 8 taškų persvara tikrai nieko nespindi, nes dar ketvirto kėlinio viduryje porą taškelių priekyje buvo Klaipėdos Vlado Knašiaus krepšinio mokykla. Taigi labai sunkiai prasibrovusios į finalą. Vilnietės bando ir čia kipti atlapus galingoms varžovėms. Pražangos nėra. Novoselskytė krinta. Tačiau arbitrai buvo šalia, nieko ten neleistų, neižvelgė. Žingsniai užfiksuoti tame epizode. Vintytei. Janusevičiūtė su kamuoliu. Geras perdavimas ir gražus metimas. Pavyko Radavičiūtė, metimas nuo lentos. 50-43, taigi ir toliau. Intriga išlieka, nors ir valdo situaciją kaunietis, bet ta persvara nėra tokia jau, kurios nebūtų galima likviduoti. Iš trijų taškų zonos nepataiko Miglė Kisarauskaitė. Atkovoja kamuolį jos komandos draugė, Babraitis, ir siunčia kamuolį. O čia dar ir perimtas kamuolys. Dar syk galėjo pasižymėti Eglė Kisarauskaitė. Tačiau nepavyko jai pataikyti iš neblogos pozicijos. Pernavaitis, Reidas ir štai toks metimas. Niekas negali sustabdyti Evos Pernavaitės, nors pažįsta ją visos varžovės, bet tikrai stipri individualiai žaidėja. Ir vakar ji atsekėjo net 30 taškų į Klaipėdos Lado Knašiaus krepšinio mokyklos krepšį. Čia du taškai ir pražanga. Eglė Kisarauskaitė. Ji šiandien irgi nesulaikoma. Jau 16-asis kaunietės taškas. Jeigu pataikys Eglė Kisarauskaitė baudos metimą, komanda skirs vėl 10 taškų. Panašia persvara apie 10 taškų jau kuris laikas yra priekyje. Kaunietės, Vilnietėms pavyksta šiek tiek pasilikimą sušvelninti, bet po to vėl sėkmingai sužaidžia šeimininkės ir vėl nutolsta. O čia jau labai apmaudžiai prameta Autkaitė, būdama laisva po krepšiu. Perima Autkaitė kamuolį. Ji lietė kamuolį ir po to jau nesitikėdama to, netyčia kamuolį palietė ir Eglė Kisarauskaitė ir nuo pastarosios kamuolys skrieja už šoninės linijos. Kaitė. Vilniečių ataka. Strolytė. Pražanga pulime. Nepatiko Strolytė, kaip jie dengia varžovę, taigi nusistūmė alkūne. Ir arbitrai užfiksavo pražanga pulime. Kol kas tik pirmoji. Komandinė. Užsibūna ten trijų sekundžių zonoje atakos metu kauniečių komandos žaidėja ir arbitrai būtent tą taisyklių pažeidimą ir fiksuoja. Gražina kamuolį Vilniaus krepšinio mokyklai, o ši ekipa dabar jau varžovių zonoje, varžovių pusėje. Tolimas metimas, taškų nėra, bet tris baudas dabar mes poplytė. Nes jai per ranką sukirto varžovė, kai Vilnietė atakavo iš trijų taškų zonos. Prameta pirmąją baudą poplytė.
Kol kas į taškų nepelnė šiame mače. Antroji bauda taiklė. Pirmasis poplytės taškas. 54-46. Ir trečiasis metimas taiklus. 7 taškai. Skiria komandas. Vėl aktyviai prisinguoja savo varžoves. Ir priverčia jas klysti. Vilniaus krepšinio mokykla. Nes nuo kaunietis kojos kamuolys skrieja į užribį. Nuo babraitis kojos. Kamuolys sudūrė už aikštės ribų. Pasitaiso savo sportinę avalinę Eva Pernavaitė. Ir galima tęsti rungtynes. Super sudėtingas metimas. O Kaitė nepavyko. Kiek geresnio metimo, nes situacija buvo labai sunki. Iš toli. Babraitytė metą nepataiko. Babraitės atkovojo kamuolį ir pataiko. Štai taip. Tie susirinkti kamuoliai, ypač po varžovių lenta, yra didelis privalumas. Ir kaunietis tuo naudojasi sumaniai. Čia jau klaida gynyboje paleido Ratavičiūtė Kauno Žalgirio žaidėjus. Pastaruoji krepšininkė pelno taškus. 56-49. Perimtas kamuolys. Čia pat prarastas. Vėl perimtas. O per aukštai. Čia siunčia kamuolį poplytė savo komandos draugiai. Turėjusi šio kėlinio rezultatą, tai šiame kėlinė geriau sekasi taškus rinkti Vilniaus krepšinio mokyklai. 23-16 pirmauja trečiajame ketvirtyje Vilnietis ir jos turi 7 taškų deficitą. Po dviejų kėlinių turėjo 12 taškų deficitą. Na, viskas pagal taisyklės arbitrų nuomonė. Čia vėl nemalonus epizodas, parkrytusi ant grindų Kauno Žalgirio komandos žaidėja. Na, leidžia gydytojai bėgti aikštelę, mačo arbitrai. Nemalonus epizodas. Čia čiurnos traumą galėjo patirti krepšininkė, turbūt nieko baisaus, pakartojo matėme, kad žaidėja nekaip pastatė koją. Bet panašu, kad nieko rimtesio nenutiko, taigi labai smagu, kad dar galės tęsti rungtynes. Mingleikė Sarauskaitė. Artėja prie pabaigos, trečiasis rungtynių kėlinys. Ir toliau priekyje Kauno Žalgirio ekipa. Tačiau šiame kelnie dažniau klysta jau kaunietis ir praranda nemažai kamuolių puolime. Tuo pavyksta iš dalies pasinaudoti vilnietėms ir jos artėja prie savo varžovių. Tolytė. Pernavaitė. Perdavimas Adomaitytei, pastaruoji metą iš toli, nepataiko. Ne, šį kartą nepavyko pataikyti Mubraitis. Ir Vilniečių taka.
pernelyg stipriai ir netiksliai kamuolį siuntė komandos draugė Domaitytė. Dabar jau klaida vilniečių žaidėjų veiksmuose. Pusantros minutės lieka dar trečiajame kelnyje. 7 taškai skiria komandas. Tikrai dar nėra toks rezultatas, kuris garantuotų pergalę šiuose finalo rungtynėse. Labiau, kad dabar dar nepavyksta pataikyti ir čia perdavimas į priekį. Nepavyksta greitai už nubėgti į priekį vilnietėms iš savo kamuolį savo kontrolėje. Januševičiūtė. Apmaudu. Pernavaitė užminė liniją, net nepastebėjo, kad šiek tiek savo koja užminė liniją ir tai arbitrai įvertino tiksliai. Gražino kamuolį kaunietėms, šeimininkio ataka. Nedaug truko, kad būtų išgrėbusi kamuolį iš varžovės rankų, Strolytė. Eglė Kisaruskaitė, metai iš turi nepataiko, jau pelnė 16 taškų, čia dėl kamulio bandė kovoti Šukevičiūtė, taip pat nepavyko. Ir kaunietės nieko nepešusios dabar grįžta prie savo krepšio, paskutinioji trečiojo kėlinio minutė. Tarnavaitė 14 taškų, pelnė jau. Kauniečių greita ataka. Taškų nėra, bet yra pražanga. Januševičiūtė buvo neteisi. Ketvirtoji komandinė. Keturias komandinės turi ir Kauno Žalgirio ekipa. Bavraitytė bandys realizuoti abu baudų metimus. Netaiklė pirmoji bauda. Galbūt ir pavarko Babraitytė, prašo savo treneris Linos Dambrauskaitės keitimo. 8 taškus pelnė jį. 9 jos taškas. 57, 49. Viena Ševičiūtė, persivaro kamulį, varžovė iš ties pusė, Strolytė nesiryžta mesti, vėl Viena Ševičiūtė. Pernavaitė spėja prie kamulio, apžaičia kelias varžovės, bet slysteli kamuolys. Pernavaitė rodo, kad per ranką įkirto varžovės, arbitrai kitos nuomonės ir tokiu atveju nuo Pernavaitės kamuolys palikęs aikštės ribas atitenka kaunietėms, paskutinioji jų ataka. Lieka 17 sekundžių. Eglė Kisaruskaitė. Rezultatyviausia žaidėja šiame mače. Gražiai prasiveržė jį, nepataiko. Ir baigėsi laikas po trijų kelnių. 57-49 priekyje Kauno Žalgiris. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus.
galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais. Kai kiekvienas pikselis užsidega pats, pakilėja jūsų aistra į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšinio legendų ir sirgalių aikštelė. Įsiamžink tarp iškiliausių Lietuvos krepšinio žmonių ir įvykių. Prasidėjo ketvirtasis kėlinys. 8 taškais į priekį Kauno Žalgiris, taigi kaunietėms dar tikrai nereikėtų atsipalaiduoti, nors ir pirmauja praškiai visą mačą jos, bet Vilnietės pernelyg toli nepaleidžia Kauno Žalgirio žaidėjų. Išsilaisvinusi iš varžovių, gražiai dabar meta nuo lentos. Miglė Gesarauskaitė, 7 jos taškas. Ir didėja iki 10 taškų Žalgirio komandos persvara. Eglė Gesarauskaitė pelnė 16 taškų kaunietėms, Eva Pernavaitė 14 vilnietėms. Metimas iš krašto, per trumpas. Ir čia nespėja grįžti prie savo krepšio. Vilnietės už tai yra baudžiamos. Ir dabar matome Vilniaus krepšinio mokyklos komandos treneris Inos Revinskinės paprašyta minutės pertraukėlę. Šeimininkėms padidinus savo persvarą iki 12 taškų, iškart sureagavo Vilniečių trenerė. Paprašė per trukėlį, žiūrėsime, kaip po jos seksis Vilniaus krepšinio mokyklos komandai. Vilniečio taka ir čia nesitikėjo tokio bloko Adomaitytė, nes jį pati ir perėmė kamuolį. Kaitė iš 3 taškų zonos, nepavyksta pataikyti ir specialiai kamuolį išleidžia Eglė Kisarauskaitė, matydama, kad nieko nėra iš varžovių. Tiesiog palydėjo kamuolį žvilgsniu ir pradeda savo taką vėl Kauno Žalgirietės. Nepavyko nieko išpešti tame epizode, nors Bulotaitė atsikovojo kamuolį, bet nepavyko pataikyti. Daug užtvarų stato Vilnietės viena kitai. Pražanga. Bulotaitė neteisi. Pirmoji komandinė šiame kelnyje, kol kas nei viena ekipa taisyklių nepažeidė. Tęs savo taką iš užribio išmesdamos kamuolį Vilnietės. Gauna geroje pozicijoje kamuolį
Adomaitytė, bet metimas netikslus, o po to dar taisyklės jį pat ir pažeidžia. Bando aktyviau žaisti Vilnietės, bando presinguoti savo varžoves. Na taip, reikia kažką daryti, reikia rizikuoti, nes laikas po truputį bėga, o dviženklė persvara yra tarp šių komandų. Prieš šias rungtynes įvyko mažasis finalas, kur sustiko Panevėžio sporto centro ir Klaipėdos Lado Knašiaus krepšinio mokyklos. Ir ten pergalį iškovojo Panevėžietis, dviejų taškų persvara. Įveikusios savo varžoves, jos pasidabino bronzos medaliais, o šiame mače sprendžiasi pirmosios vietos likimas. Laida Klystė Pernavaitė. Neblogas su Vintytės perdavimas po krepšiu ir čia jau pražanga. Kuris siunčia Miglė Kesarauskaitė prie būdų metimo linijos. Dešimtai tašką pelno Miglė Kisarauskaitė. Jos esu Eglė yra pelnius jau 16 taškų. Abi baudas pataiko Kaunietė. Ir labai jau solidu šiuo metu atrodo. 14 taškų pranašumas. 63-59. Priekyje Kauno Žalgirio komanda. Pernavaitė į kitą aikštės kraštą. Metimas taiklus, nors nebuvo labai dėkinga situacija. Pavyko pataikyti Januševičiūtei. 63-51. Atsako taiklių metimų Bulotaitė. Ir vėl tie patys 14 taškų skiria komandas. Čia klaida. Sunkiai paaiškinamas sprendimas. Labai aukštai kamuolį siuntė Strolytė. Dar prieš šį mačą buvo favoritėmis laikomos Kauno Žalgirio krepšininkės. Krepšininkės, o dabar jos tą favoritų statusą įrodinėja aikštėje, įgydamos jau 16 taškų persvarą. Prolytė, žaidžia su Ratkevičiūtė. Ši iš sudėtingos situacijos meta, bet kamuolys skrieja per nelygų aukštai, liečia krepšio konstrukciją ir tenka kaunietėms. Tiek daugiau nei 6 minutės lieka iki ketvirto kėlinio pabaigos. Ir tai kontroliuoja žaidimo gėjas savo rankose Kauno Žalgirio ekipa. Kevičiūtė buvo su kamuoliu, čia bandymas įmesti iš arti nepavyksta to padaryti. Ir dabar jau Vilniečių atsakas. Tačiau prarastas kamuolys. Trys prieš dvi. Nepavyksta pataikyti. Atkovotas kamuolys, antrasis šansas. Iš trijų taškų zonos laisva meta, bet nepataiko. Eglė Kisarauskaitė, atkovotas kamuolys, dar vienas metimas. Kisarauskaitė vėl meta. Ir ketvirtasis bandymas galų gale priverčia Vilnietės prasižengti. Eglė Kisarauskaitė stos prie baudų metimo linijos.
Pirmoji bauda pro šalį. Antrasis taip pat. Metimas nepasiekė tikslo. Karnavaitė. 14 taškų pelniusi žaidėja, rezultatyviausia savo komandoje. Dėtingas, bet taiklus. Ratavičiūtės metimas, 12 taškų pelnė Ratavičiūtė. Antra pagal rezultatyvumą savo komandoje. 67-53 įpusėjus ketvirtajam kėliniui. Dar viena klaida. Na, bet esant dabartinį situaciją, 14 taškų nėra taip ir mažai. Kalbant apie kauniečių pranašumą. Atsipalaiduoti dar anksti, bet po truputį artėja prie pergalės reguliaraus sezono nugalėtojos. Jeigu jo šiandien laimės, tai bus nepatyrusios nei vieno pralaimėjimo šiuo metu sezone, nes jau minėjau, jog visus 7 reguliaraus sezono mašus laimėjo Kauno Žalgirio komanda vakar be didesnių problemų. Įveikė Panevėžio sporto centrą ir šiandien įveikus Vilnietes būtų 9 pergalė iš tiek pat galimų. Taigi tikrai pelnyta būtų pirmoji vieta ir šiandien Žalgirietis demonstruoja, kad yra vertos nugalėtojų vardų. Nuo lentos Babraitytė, 11-asis jos taškas, 69-53. Na, nesinori ir kritikuoti, net neapsiverčia liežuvis Vilniaus krepšinio mokyklos komandos. Tikrai puiki iškovota pergalė vakar. Šiandien taip pat kovojo merginos negalėdamos jėgų, bet tiesiog tenka pripažinti, kad Kauno Žalgirio komandos žaidėjų meistriškumas yra bent truputį aukštesnis ir, sakyčiau, galbūt ilgesnis lygiaverčių žaidėjų solelis. Ir tai mes matėme viso sezono metu, kai kaunietės visas varžoves įveikė įtikinamai, visas įveikė varžoves dviženklį persvarą. Čia blokas. Patenkintas atsarginės krepšinio mokyklos komandos žaidėjos, palaikančios labai karštai savo komandos draugės, kurios yra aikštėje. Vilnietėms atitenka kamuolys. Tačiau savo taką ties jos pornintis patraukėlis. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Na, įdomu, ar užtieks dar jėgų Vilnietėms pabandyti vėl priartėti prie varžovių. Dabar jau reikia žaisti labai gerai,
likusią atkarpą, nes tos 3 minutės ir 10 sekundžių nėra. Toks laikotarpis, tai būtų galima likviduoti jau po šio metimo siekiančią 16 taškų persvarą. Na, vargiai toks scenarijus ar tikėtinas, žvelgiant į visas rungtynes, tenka konstatuoti, kad Kauno Žalgiris šią dieną yra šiek tiek stipresnė komanda. Bet antroji vieta, kaip minėjau, tikrai geras rezultatas, tuo labiau, kad Vilniaus krepšinio mokyklos komanda reguliarėjame sezone buvo trečia. Reguliarų sezono nugalėtojomis tapo visas pergalės iškovojusio Žalgirietis, o antrą vietą reguliarėjame sezone užėmė Vlado Knašiaus krepšinio mokyklo iš Klaipėdos. Ši komanda tik sykį suklupo prieš Kauno Žalgirį, o visus kitus 6 mačius laimėjo. Tame tarpe ir prieš Vilniaus krepšinio mokyklą, bet vakar Vilnietė sugebėjo atsirevanšuoti ir aplenkė Klaipėdėtės, taigi Klaipėdėtės liko tik ketvirtos finalo ketvirtę, nors reguliarėjame sezone jos buvo antroje pozicijoje. Panevėžėtės iš ketvirtosios pakilo į trečią. Na, o panašu, kad Kaunietės ir išliks. Taip, drąsiai galima turbūt teikti, nes viskas per nelyg akivaizdu. Taigi galima sveikinti Kauno Žalgirio komandą ir trenerė Lina Dambrauskaitė su tikrai sėkmingu žaidimu kaip tikros lyderės šiame sezone, šioje už 16 merginų amžiaus grupėje. Stipriausiame divizione rungtyniavo Kaunietis ir visose susitikimuose jos ganėtinai lengvai įrodydavo savo persvarą. Na, vakar 78-56, 22 taškų persvarą Žalgirietės nugalėjo Panevėžio sporto centrą, kuris iškovojo čia bronzos medalius, o šiandien likus žaisti minutę 40 sekundžių 18 taškų persvarą pirmauja prieš Vilniaus krepšinio mokyklą. Na, dabar jau ir treneris ir pačios žaidėjos suvokia, kad per likusį laiką radikaliai niekas nepasikeis. Galima šiek tiek sumažinti atsilikimą žiūrint iš vilniečių pusės, galima šiek tiek galbūt padidinti iš kauniečių pusės, bet pergalės niekas šiame mače iš Kauno Žalgirio komandos netims. Kauno Žalgirio krepšinio mokyklos pirmoji komanda yra šių metų, 2021 metų, už 16 amžiaus grupės merginų čempionė. Na, pačioje vyriausioje merginų grupėje U18 finalo ketvirto varžybos vyko Panevėžyje ir ten trenerės Rimos Daunienės auklytinės Panevėžio sporto gimnazijos krepšininkės sugebėjo įveikti visas varžoves ir tapti Lietuvos čempionėmis. Skirtingai nei vaikinų grupėje, merginų grupėje pati vyriausia amžiaus grupė yra U18, o vaikinų yra U19. Na, jeigu kalbu apie vaikinų, tai U19 amžiaus grupėje taip pat triumfavo Panevėžio sporto gimnazijos komanda, Raimundo Sargūno sporto gimnazija, ir ten Žydrūnas Paluskis yra treneris, kuris sugebėjo Panevėžiečius pakilti ir užvesti ant aukščiausių garbės pakilos laiptelio. Paskutinioji mačo minutė. Telieka tik sužinoti galutinį šių rungtynių rezultatą. Na, po to dar bus galima pasižiūrėti į krepšininkų apdovanojimus. Bet intriga šiame mače jau užgeso nuo ketvirto kėlinio vidurio, kai šovė į priekį Kauno Žalgirio komandą. Beje, kaunietės išskyrus trečią kėlinį, kurį pralaimėjo 4 taškų skirtumų, visose kitose buvo paėgesnės. Ir galbūt ir žiūrint į įvykius aikštėje, ta 18 taškų persvara yra didoka, galbūt ir nenusipelnė Vilnietės tiek pralaimėti, bet tai, kad šiandien buvo geresnės Kauno Žalgirio krepšininkės, niekam nekyla abejonių. Čia dar 2 taškai. Eglė Kisarauskaitė pelno savo 18 tašką, skirtumas didėja iki 20, 75-55. Na, savo intriga gerokai skiriasi nuo mažojo finalo. Šis didysis finalas mažajame finale iki pat pabaigos nebuvo aišku, kas jį laimės. Ar Panevėžio sporto centras, ar Vlado Knašiaus krepšinio mokykla iš Klaipėdos. Ten
Kaip minėjau, dviejų taškų persvara 60-58. Pergalę iškovojo Panevėžio sporto centras ir panevėžietės tapo bronzos medalių laimėtojomis, o čia Kauno Žalgiris iškovos aukso medalius, taigi finaliniame ketvirtė galutinės pozicijos atrodys taip. Pirma vieta Kauno Žalgiris, antra Vilniaus krepšinio mokykla, trečia Panevėžio sporto centras ir ketvirta Klaipėdos Lado Knašiaus krepšinio mokykla. Čia jau paskutinėse sekundės šiame mače, metimas netaiklus, dar sėkmeta, nepataiko Vilnietis ir paskutinis įsitaškis metimas, netaiklus, 75-55, toks yra galutinis rezultatas ir sveikinimai Kauno Žalgirio krepšinio komandai tapus šių metų moksleivių krepšinio lygos lyderių pirmenybių už 16 amžiaus grupės čempionėmis. Sveikesnio gyvenimo užtaisas. Rokiškio Bifi Active su mažiau cukraus. Galite mėgautis populiarių mėsainių su sūriu tik už 1 eurą. LG OLED su savaime užsidegančiais pikseliais. Kai kiekvienas pikselis užsidega pats, pakilėja jūsų aistrą į naują lygį. Savaime užsidegančių pikselių gale. LG OLED. Kaip garsiai palaikyti rinktinę? Ja, tu! Radio centras rinktinės radijas. Krepšį. Krepšinio čempionato finalo ketvirtą dalyves, ką tik žaidusias finalo rungtynėse.
Čempionato prizininkus sveikina ir apdovanojimų įsteigė Lietuvos krepšinio federacijos sporto direktorius Ramūnas Butautas ir Lietuvos moksleivių krepšinio lygos vadovas Eimantas Bajoras. Čempionato ketvirto varžybų metu buvo renkamas simbolinių žaidėjų penketas. Po šių rungtynių bus apdovanotos trys krepšininkės. Pirmoji iš jų yra Vilniaus krepšinio mokyklos pirmosios komandos žaidėja Eva Bernavaitė. Čempionato nugalėtoja tapo Kauno krepšinio mokyklos Žalgiris pirmoji komanda. Kviečiama nugalėtojas Lukrecija Andrėja Vilkytė.
Rusnė Babytė. Eglė Kasarauskaitė. Augusta Šukevičiūtė. Emilija Siaki. Komandos kapitonė Miglė Kasarauskaitė. Gabija Kasarauskaitė. Brigita Balonaitė. Austėja Vagaitis. Akvilė Pabraidytė. Meida Nausėdaitė. Vita Kačerauskaitė. Komandos vyriausia trenerė Lina Dambrauskaitė. Ir kviečiama komandos kapitonė atsiimti pirmosios vietos taurės.